Taigi, vakar dienos eilėraštis Irenos Navikinės, aš pavadinčiau dainą Bet dėja. Daugtaškis. Taip įdomiai, laitė, kaip buvo pasirinkę. Žodžiai, Irenos Navikinės muzikas Stasio Liupkevičiaus, šiandien 10 diena 28. Tai yra 10 mėnuo 28 diena, 11 valandų 17 minučių lazdinėliai. Graži diena šiandien šeštadienis. Savo gyvenimui poema tam tokiam klastingam tartum liūnas gyvenu stengiuosi kuriu stata svajonių pilį bet dėja, jie šitaip greit sugriūna. Gyvenu stengiuos, kuriu statau svajonių pilį. Bet dėja, jie šitaip greit sugriūna. Bet bandau aš įžiūrėti šešėlį savo slenka veidrodžių neaiškus atspindžiai neturiu su kuo kalbėti šiandien tad manau kad su šešėliu bus geriau. Neturiu su kuo kalbėti šiandien, tad manau, kad su šešėliu bus geriau. Po lietaus nepailsėjusios dar akis mano šypsena pavirtusi kaltę ten aukštai, aukštai žvaigždelės spindi viskas dingsta bėgančiam laike ten aukštai, aukštai žvaigždelės spindi, viską dingsta, bėgančiam laike.
jaučiu, mane naktis mintim nusaksto, tartum belapį medį rudenio metu. Aš sutalpinu mintis, lapas tengiuos ir nebandau aš bartis su laiku. O aš jaučiu, mane naktis mintim nusaksto, tartum belapį medį rudenio metu. Aš sutalpinu mintis į lapą stengiuos ir nebandau aš vartis su laiku. Thank you.